sveiku protu suvokiamas išpolis prieš mūsų bendruomenę. Pažiūrėkit. Man nepatinka tavo mintis, Juliau. Su tavo nuostabia švente. Gentė. Valio! Aš tik norėjau parodyti, kad moku užtaisyti kaip tu. Ir aš tave išmokysiu šaudęs. Thank you. Simonas, iš generalinis. Aš dėl tyrimų. Manome, kad nusikaltimai yra susiję su tam tikra organizuota žmonių grupė. Laimoną kankino. Jį labai ilgai kankino. Ką čia šnekėjo? Didelis kraujavimas, konvulsijos. Žinok, čia buvo nežmoniškas skausmas. Kaip tai galėjo atsitikti? Lavonam manęs kamini. Ką tai turi bendro? 30 metų. Kas galėjo pagalvoti apie jį? Uždaryk jį 3 mėnesiam. Rasa, aš pažįstu jį. Bet jis ne maniakas. Galapas prieš! To tiesiog negali būti. Kur šiuo metu bylos? Kas jis? Dievo bausmė baisi ir neišvengiama, gintai. Jūs padarėt siaubingą nusikaltimą. Tu mane įtarinėjai. Čia mano miestas! Antanai, kol dar gyvas, bijok žmonių.